Ar jūs žinote, gerbiami ekspertai ir žiūrovai, kad didžioji dalis Lietuvos gyventojų, tą liudija apklausa, pasisako lygiai taip pat, kaip ir Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas, už Baideną, o ne už Trumpą. Tiesiog paaiškėjo, kad didžiosios dalies nuomonė yra lygiai tokia pati Lietuvoje kaip Putino nuomonė, žvelgiant į Jungtinės valstijas ir kalbant apie galimą lyderį, Trumpą ar Baideną. Tiek Putinas, tiek Lietuvos žmonės sako, ne, geriau Baidenas, tik ne Trumpas. Pasiklausykim Lietuvos gyventojų nuomonės, tiksliau pasižiūrėkim. NATO aljansų ir mūsų saugumui reikštų Donaldo Trumpo tapimas Jungtinių valstijų prezidentu ir būtinai dalyvaukite mūsų apklausoje portale LRT.lt po laidos langu. Apklausos klausimas skamba štai taip. Jei būtumėte amerikietis, už ką balsuotumėte Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose? Ten buvo apklausos pradžia, aš po to pasižiūrėjau rezultatus, tai 52% pasisako už Baideną, 18% pasisako už Trumpą, 30 nei tas nepatinka, galbūt kažkokį kitą pasirinktų. Tai galiu tik pasakyti, kad Putinas lygiai taip pat, kaip ir dauguma apklaustųjų Lietuvoje, pasisako už Baideną. Ir štai Putino argumentai. Kodėl jis už Baideną? Čia jis atsakė į klausimą iš karto po to, po savo komentaro apie interviu su Takeriu Karlsonu. Apie tai mes pakalbėsim kiek vėliau, galbūt kitą dieną. Вопрос, который был 4 года назад, и сейчас, получается, снова становится актуальным. Для нас кто лучше, Байден или Трамп? Байден. Он человек более опытный, он прогнозируемый, он политик старой формации. Но мы будем работать с любым лидером США, которому окажут доверие американский народ. Štai kaip kartais sutampa pozicijos Lietuvos žmonių ir Putino. Ir netrukus prieš suteikiant žodį Ainiui Petkui, aš noriu pateikti Putino atsakymą apie Joe Bideną. Žinot, vakaruose labai dažnai juokiamasi ir tyčiojamasi iš Jungtinių Amerikos valstijų prezidento. Kad jis ten kažką pamiršo, kažkur ne į tą pusę nuėjo, kažkur į kažką atsitrenkė. Tai pažiūrėkim, kaip į tokį klausimą apie Baideną atsakė Rusijos vadovas. Действующий президент США Байден с каждым днем дает все больше и больше поводов для всего мира обсуждать состояние его здоровья. Это президент одной из крупнейших ядерных держав, а при этом мы все фактически в ежедневном режиме наблюдаем, мягко говоря, крайне специфические кадры. Вы когда это все видите и слышите, о чем думаете? Я думаю о том, что США набирает обороты внутриполитическая кампания, предвыборная кампания. Она приобретает все более и более такие острые формы. И нам некорректно, на мой взгляд, вмешиваться в этот процесс. Ну, послушайте, я когда встречался с Байденом в Швейцарии, это было, правда, несколько лет назад, 3 года там, и тогда уже говорили о том, что он недееспособный. Ничего подобного я не увидел. Да, он подглядывал свою бумажку, я, честно говоря, подглядывал свою, ничего такого нет. То, что он где-то, выходя из вертолета, ударился там, головой этот вертолет. Но кто у нас не ударялся где-нибудь головой? Пусть первый бросит в него камень. Вообще это, на мой взгляд, я не врач. И не считаю себя вправе давать какие-то комментарии на этот счет. Мы должны смотреть не на это. Мы должны смотреть на политическую позицию. Я считаю, что позиция сегодняшней администрации в высшей степени вредна и ошибочна. И я в свое время президенту Байдену об этом говорил. Štai tokia nuomonė. Jis sako, я не врач, aš не gydytojas. O aš jam tada atsakysiu, а ты убийца?
tai ne vyračiai, tai ubica, tu ne gydytojas, bet tu žudikas ir apie tai mes netrukus pasišnekėsim su Ainiu Petku. Iš kitos pusės gana diplomatiškai, aš taip galvoju, atsakė, vakaruose iš Baideno juokės ir tyčiuėsi, būtent vakaruose, o čia žiūrėkit va taip, atsako tas, kuris pirmiausia turėtų pasijuokti ir pasityčiot. Nu, keistas dalykas. Gerai, prijunkim, matau, jau yra Ainis. Pasitikrinam, ar yra garsas. Sveikas, Ainė. Alio, alio. Taip. Laba diena, laba diena. Viskas puikiai girdisi. Puikiai girdisi. Tai tu viską girdėjai, galbūt pradžia ir esminis klausimas, kai nukrypstant, yra apie tą įvykį dabar, apie kurį visi kalba, tai Navalino mirtis kalėjime. Aš labai iš kitos pusės grįšiu pagal tai, kaip sakė, ką tą sakė Putinas. Pirmiausia, Putinas yra teisus tuo, kad jis pasakė, kad aš negydytas. Aš paneiksiu savo nuomonį, išsakysiu, kad jis gydytas. Buvo COVID-as, atsimeni, visada prasidėjo kariniai veiksmai Ukrainai. Jis išgydė visus nuo COVID-o vienu ipu. Taip, kad aš manau, kad jis gydytojas puikus. Antras momentas dėl Baideno. Jis puikiai pasakė, nu kas, kuris iš mūsų kada neatsimušęs kažkur galvos. Nu visi gi atsimušę. Bet kaip pasakė, meskit į jį akmenį. Į Baideną. Labai puikus pasakymas. Taigi, pasityčiamas yra daugiau, negu galima įsivaizduoti, bet aš noriu atsakyti, kai tas, kuris reikia dabar, kad reikia už Baideną balsuoti, o Trumpas yra pavojus demokratijai, tai aš noriu pasakyti, kas pas mus taip labiausiai reikia. Tai yra užsienio reikalų ministras Landsbergis, Pavilionis, ten kaip ten ta mergina su didelė krūtinė už Lietuvą, kaip ten jas pavardė, vis pamirštų. Kuri užsustoja už visus. Nu, Audriu, priminti. Blinkevičiūtė? Ar ši... Ne. Pavilionio draugė gera. Nu, tokia yra iš... Šakalienė? Šakalienė. Jo, netinka, bet tai svarbu. Esmė, turėtų būti ne šakalienė, o rastienė. Kokia jinai didelė rankėk Lietuva ant jos paremta. Taigi, va, šitoj vietoj, aš noriu pasakyti, žiūrėkit, jie visi už Baideną ir Putinas už Baideną. Ar nėra užslėpta agentūra Šakalienė, Landsbergis ir Pavilionis Putino? O aš labai apie tai pradėsiu tyrimą.